Sveiki visi, su jumis aš Zita Vaskienė, life coach arba gyvenimo mokytojas. Ir šiandieną įkvėpta nuostabaus žmogaus, vyro, kuris buvo konsultacijai 30 su trupučiu. Noriu pasidalinti, kaip mes kartais praleidžiam impulso momentą. Impulsas arba energija savo pradžios taške neša pačią didžiausią užkrovą. Kartais mes tai painiojam su protu arba svarstymu arba logika, bet iš tikrųjų pats impulsas turi pačią didžiausią užkrovą arba galią. Konsultacijoje vyras, jis dar neturi šeimos, bet su moterimi jau nemažai laiko ir tas niekaip į nieką neišsivysto, nei į vedybas, nei į šeimą, tokią, kurioje gimtų vaikai, jie tiesiog gyvena ir dvejoja. Ir ką mes matom grafike? Lygiai, kai prasideda šeimos periodas, vyras stoja į pelkę. Ir visas tas 10 metų yra pelkėje. Po pelkės yra kritimas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu žmogus nepadarys sprendimo pelkės pabaigoje, reiškia pokyčio, nes iki to buvęs periodas, nieko nekeičiant, tęsia pelkę arba duoda kritimą. Jokių būdų nekyla į viršų be priimto sprendimo. Reiškia, sprendimo reikia. Ir mes kalbam, išsiaiškinam visas detalės. Tai, ką matau aš, sutampa su tuo, ką jaučia jis. Tik ryžto arba dar tokio aiškaus matymo neturi ir mes analizuojam, kodėl gyvena 4, 5, 6 metai su žmogum ir neveda. Ir žinot, man visada iškyla vaizdiniai. Taip jau yra, kad matydama situaciją, man visada atsiunčia pavyzdį ir visus atsakymus. Kita vertus, galbūt neatsiunčia, galbūt aš pasijungiu prie tų srautų, kuriuos turėčiau išgirsti arba pamatyti ir pamatau. Be to, prieš kiekvieną jūsų ateimą į konsultaciją, mano kreipimasis į dangų visada yra toks, kad aš galėčiau nuskaityti tuos žodžius, kurie reikalingiausi jums ir savo lūpomis juos jums pasakyti. Tai matau situaciją kokią. Žinot, ką man tai primena? Kai aš įrašau video, kažkokį video, kuriuo noriu pasidalinti. Įrašau ir tą pačią dieną nepasidalinu. Kažkas įvyksta, ateina kita mintis, kažkoks kitas laikas. Ir po 2 dienų aš jau nenoriu pasidalinti tuo video, nes jis jau man neaktualus, jis lyg jau paseno, jau tą dieną, po tų 2 arba 3 dienų, aš mąstau kitaip. Ir aš juo nepasidalinu ir aš jį dažniausiai ištrinu, įrašau naują ir tada jį paskelbiu. Kai kalbėjau apie pradžios taško potencialą arba užkrovą, turėjau mintyje būtent tai. Ir su žmogumi, kai mes susitinkam su juo, turim santykius, mylim, kviečiam ir toje pačioje pradžioje, aistroje, meilėje, gal ten nėra tiek daug racionalumo, bet yra jausmas, o šeima, pirmiausia jausmas ir tik šalia racionalumas. Ne? Ir kai mes vedam arba ryžtamės padaryti kažką, mes dažniausiai pastatom ir jeigu paskui, kada, vėliau, tai sugriūva. Bet mes visada išeidami iš stipresnio pradžios taško turim didesnę galimybę pastatyti sėkmingą. O jeigu mes laukiam tuos 4 metus, ta energija ateities mus naudoja. Ne mes ją generuojam, bet ji minta mūsų mintimis, mūsų baimėmis, mūsų dvejonėmis. Ir jinai nuima tą galią, jos nelieka, kad galėtų sukurti kažkokį produktą, kuris taip pat turėtų statomąją galią visuomeniai. Todėl man, girdint vaikino istoriją, tas video įrašytas, bet nepublikuotas,
ir po 2 dienų jau pasenęs. Labai buvo gražus toks iliustracinis pavyzdys, kaip kartais būna su žmonių santykiais. Todėl mes turime aiškiai žinoti, kad jeigu yra meilė ir aistra, mes natūraliai norim vesti arba būti kartu, galbūt tik susitarę apie tai, kokios taisyklės turėtų būti mūsų šeimoje, kas man nepatinka, jums nepatinka ir mes to laikomės, būnam ir statom. O jeigu mes nenorim vesti ir dvejojam, tai yra arba ne tas žmogus, arba jūs tiesiog nesiryžtat priimti sprendimo. Tai konsultacijose mes visada matom jūsų pelkės taškus ir nuosmukio. Ir visada matom tašką iki to, kada reikia keisti arba priimti sprendimą. Kadangi šiuo atveju pelkė buvo šeimos kontekste, visiškai aišku, kad žmogus nepriima to sprendimo. Vėlgi, konsultuodama labai stiprius tokius šiurpuliukus jaučiau visų savo stuburų. Beje, kodėl svarbus stuburas ir kodėl aš dirbu visada stovėdama, turėdama antstalį kompiuteriui. Todėl, kad svarbiausia yra mūsų čakrų sistema nugarinėje mūsų dalyje. Ir kodėl šiurpas visada eina ne kažkur čia, o per nugarą. Todėl visada, kuomet rūpinatės savo kūnu, svarbiausiai išlaikykit tiesę savo kūno konstrukciją, kuri ir yra, prasideda nuo sveiko stuburo ir stovėsenos. Tai mūsų gyvenime viskas turėtų būti stabilu, kaip mūsų kūnas ir kūno esmė, mūsų stuburas, taip ir mūsų sąmonė. Ir šiandienos video norėjau pasakyti, jeigu esate aistroje, eikite į sekantį žingsnį, darykit, jūs turėsit daug didesnę galimybę pastatyti. Jeigu priimti tai, kad pasaulis tai didžiojo sprogimo pasekmė, tai įsivaizduokit, ką toje pradžioje pastatė ta energija. Ir ką mes pastatom šiandien, lyginant su tuo, ką didžiojo sprogimo metu pastatė visata, tai yra kaip lašas ir kaip visata savo palyginimuose. Todėl ir savo gyvenime visada pradžioje turite didesnį potencialą. Kaip ir gimimo taškas, jame mes turim didžiulį potencialą ir pastatom gyvenimą. O kai jau 50 mes dažniausiai komentuojam, mokom, dar kažką veikiam, bet jau statybinio proceso nėra. Todėl delsti reiškia išmesti laiką į šiukšlių kibirą arba neišdrįsti kažko. Tai pasaulis labai gražus per palyginimą ir aš visada jums rekomenduoju, jeigu jūs turit situaciją, kurioje nežinot taip ar kitaip, pasižiūrėkit į gamtą, į aplinką, paieškokit analogiškų situacijų ir jūs aiškiau pamatysit, kaip jums pasielgti. Tai gražios statybinės energijos viskam, kas yra jūsų gyvenime. Ačiū labai.